Labas vakaras, mėlyjei. Turiu jūs kreipimąsi. Turbūt tie, kas stebi gyvenimo ryto Facebook puslapį, stebi transliacijas, pastebėjot, kad neseniai pasibaigė sąmoningos lydinėjimo stovyklo Alpėse, tai yra meditacinės lydinėjimo. Ir ten praėjo labai stipri programa ir jeigu jūs stebėjo transliacijas, jūs turbūt pamatėt, kad kiekviena diena turėjo savo užduotį ir dėmesys buvo koncentruojamas į tam tikrus gyvenimiškus aspektus, tuos aspektus, kurie susiję su mūsų pusiausvyros būsena, su mūsų ramybės būsena, su mūsų laime. Taigi žmonės mokinosi žingsnelis po žingsnelio eiti į laimę. Ir dalinosi kiekvieną vakarą savo patirtimi apie tai. Taigi, jūs galit taip pat pasižiūrėti šitos dalykus. Ir ką aš noriu jūs paskatinti? Pažiūrėkit į tai. Pažiūrėkit, ar tai yra jūsų gyvenime. Ar jūsų gyvenimas eina būtent šituo keliu. Ar jūs einat į laimę. Jeigu einat, jeigu jūs tai darot, jeigu naudojat šitas priemonės, labai svarbu duot kitiems savo patyrimą. Papasakokit, kaip jums sekasi, kas gaunasi, kas nesigauna. Padiskutuokit, paprieštaraukit vieni kitiems. Šitoje diskusijoje gimsta tiesa. Mes kiekvienas esam unikalūs. Todėl mums netinka dalykai, kurie tinka galbūt kitiems. Kitiems netinka tie dalykai, kurie galbūt tinka mums. Todėl diskusijoje labai svarbu atsirinkti ir turėti daug žaliavos šitam, daug nuomonių. Todėl aš tikrai nuoširdžiai agituoju jūs. Pažiūrėkit į tai. Ir jeigu jūs tai darot, pasidalinkit savo patirtim. Jeigu jūs to nedarot, galbūt kils klausimas, kodėl aš to nedarau. Ir klausimas, ar aš esu laimingas? Ir jeigu ne, jeigu nėra, jeigu yra trūkumas, pasižiūrėt, gal tos priemonės tikrai reikalingos jūsų gyvenime. Ir pasižiūrėt va tą patirtį, kada žmonės tai susikoncentruoja į tai, ką jie gauna, ką jie atranda savyje. Gal ir kiekvienas iš jūsų gali tai atrast, o gal jau atradot. Vat reikalinga labai šita diskusija. Gyvendami tik tai savose sultyse, mes surūkstam. Mums reikia nuolatos keisti šitai, nes jūs patiria džiaugsmą tik tai tada, kada jūs duodat. Kada jūs duodat savo patirtį, kada dalinatės, kada jūs galit pasikeisti, atiduoti kitiems savo patirtį, gauti jų patirtį. Štai tada yra evoliucija, štai tada yra vystymasis. Nes jūsų ramybė tai evoliucijos produktas. Ji neatsiranda šiaip savo iš nieko. Tai tiesiog uždirbama savo gyvenimu. O kas tai yra? Tai yra mūsų būsenų kaita, tai yra tobulėjimas. Todėl tikrai nuo širdžiai jūs raginu, keiskitės nuomonėm, dalinkitės tuo. Taip pat buvo, yra mokymas, ištisinis mokymas mano perdavimuose iš Indijos vienybės universiteto, kada aš buvau lapkričio mėnesį. Tai labai labai stipri medžiaga. Peržiūrėkit tai, dalinkitės savo nuomonėm, diskutuokit apie tai. Kada jūs šitą dalyką peržiūrėsit, suaktyvinsit savo energinį lauką, jisai pradės kabinti aplinkinius, aplinkiniai pradės domėtis taip pat kažkiek tai tokiais dalykais ir visa tai yra evoliucija. Per save jūs galit labai padėti kitiems, todėl aš nuoširdžiai jums linkiu, nebūt tik tai savo šablonuose, žiūrėkit tai, diskutuokit apie tai, kas nauja. Tame atsiras tikrai galimybės jūsų naujos. Ir bendrai, kiekviena transliacija, ką aš duodu, tai yra grūdelis. Grūdelis, kurį aš sėju jūsų širdyse. Ir tas grūdelis reikalauja laistymo, tai reiškia dėmesio. O dėmesys susiaktyvina tada, kada mes tame, kada mes diskutuojam apie tai, kalbam apie tai, dalinamės tuo, išjaučiam tai. Štai kas labai svarbu. Man reikia kiek įmanoma daugiau diskusijos, galbūt prieštaravimų, emocijų kažkokių tai tam, kad nes prieštaravimuose gimsta tiesa, priešybių vienybė ir kova.
Tai yra evoliucijos dėsnis. Todėl, kai yra priešybės, jos visą laiką atspindi to paties dvi pusės ir tik tai atradę priešybės mes rasim centrą. Tik tai pabuvę kraštutinumuose mes galėsim nustatyti, kur yra centras. Tai yra ta pusiausvyros grandis, pusiausvyros taškas. Todėl dar kartą prašau jūsų, atkreipkite į tai dėmesį. Tiem aišku, kam aktualu, kam visiškai tai tokie dalykai neaktualūs dar, tai čia ir su virven kaklo nepritemsim. Tai aišku, šito dalyko ir nereikia. Bet kam tai aktualu, kam nors kiek rezonuoja, ne tai, kad pasižiūrėkit ir tik tai savo pasinaudot. Padiskutuokit, nes jūs gausit patys kur kas didesnė nauda, jeigu jūs dalinsitės tuo, jeigu jūs aktyviai skirsit dėmesį šitam dalykui. Taigi, jeigu norit tobulėti gyvenime, tai tiesiog būkit aktyvūs tame. Ačiū Jums labai. Iki pasimatymo.